Labą dieną, gerbiami seminaro diskusijos dalyviai. Man labai smagu, kad šiandien prisijungia prie mūsų tikrai gausus būrys ūkininkų, verslo atstovų, norinčių jiems padėti valstybės tarnautojų, kuriems rūpi skaitmeninių inovacijų ateitis Lietuvoje arba skaitmeninė programa Lietuvoje. Džiugu, kad kartu su Europos parlamento biuru organizuojamame renginyje dalyvauja gerbiamas europarlamentaras Juozas Olekas, žemės ūkio viceministras Paulius Lukševičius. Taip pat prie diskusijos prisijungs gerbiamas Seimo narys ir ekonomikos komiteto pirmininkas Kazys Starkevičius. Tai iš tiesų parodo, kad tema yra labai svarbi ir mes privalome diskutuoti. Norėčiau dar kartą pabrėžti, kad tai yra pokyčiai neišvengiami, kaip ir minėjo gerbiamas europarlamentaras, tą pat antrina ir mūsų viceministras. Taigi, mano šiandien prezentacijoje galbūt kažką truputėlį taip pat pasikartosiu, ką prieš tai pasakė, bet pabandysiu padaryti apibendrinimą. Taigi, o mes kalbėjome, kad pokyčiai neišvengiami, einame į priekį, girdėjome, kad vyriausybės programa taip pat numato skaitmenizavimo gaires, skaitmenizavimo programą ateinančiam laikotarpiui, įskaitant ir žemės ūkiui, tai kokios gali būti priemonės, kaip galime įvykdyti keliamus Europos sąjungos tikslus. Viena iš tų priemonių, sukurta Europos būtent sąjungos, yra būtent skaitmeniniai inovacijų centrai. Tai aš ir esu vieno iš tokių centro, AgriFood Lithuania, direktorė. Mūsų skaitmeninis inovacijų centras yra orientuotas išskirtinai agro maisto sektoriui. Ir kas tas trumpai skaitmeninių inovacijų centras, ką jisai vienyje? Jis būtent ir vienyje visus rinkos dalyvius, kurie vienaip arba kitaip yra suinteresuoti žemės ūkio transformavimu, žemės ūkio skaitmenizavimu. Tai iš vienos pusės stengiame suburti bendruomenę nuo ūkininkų iki smulkaus ir vidutinio verslo visoje maisto tiekimo grandinėje. Iš kitos pusės mes būrėme technologijų teikėjus, technologijų kūrėjus, startuolius, didįjį verslą, kurie taip pat yra suinteresuoti skaitmenizavimu ir žinoma universitetus ir tyrimo įstaigas, kurie atneša mokslą, kad tos technologijos būtų įgyvendintos, kas yra labai svarbu. Skaitmeninis inovacijų centras įgyvendina 4 pagrindinės paslaugas. Tai yra galimybė ūkininkam arba verslam išsitestuoti, pamatyti veikiančią technologiją, tada gauti prieinamus mokymus, paaiškinimus, skaitmenizavimo auditus savo versle, patarimus, kaip diegti ir ką diegti, toliau būti supažindintais su startuoliais arba naujausiam technologijom ir žinoma, iš tarptautinės erdvės atvedamos naujos žinios, atvedami nauji technologijų tiekėjai. Taigi labai trumpai dar kartą primenu, iškelti tikslai yra labai aiškus, nuo kurių mes nepabėgsime. Žemės ūkio sektorius, kaip mes suprantame, svarba niekas net nebejojame, kurios pasaulyje svarba tik auks su metais. Tai kas iškelti Europos Sąjungos tikslai yra labai ambicingi. Iki 2030 metų žemės ūkio naudojamų pesticidų kiekis ir maisto nuostoliai turėtų būti sumažinti per pusę, trašos turėtų bent ir trašų naudojimas turėtų mažėti vėlgi 20% ir galiausiai net ketvirtadalis visų Europos Sąjungos ūkių turėtų tapti ekologiniais. Na, tokie rezultatai, nemažinant gamybos, yra neįmanomi. O apie gamybos mažinimą tikriausiai mes net nenorime ir neturėtumėm kalbėti. Kad nereikėtų mažinti gamybos, turime atsigręžti į pažangių technologijų taikymą. Šiuo metu, kas jau ir buvo minėta, žemės ūkio sektorius Lietuvoje, ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje ir visame pasaulyje yra mažiausiai skaitmenizuotas sektorius, lyginant su kitais.
Tačiau didelė tyrimų bendrovė McKinsey, atlikusi neseniai tyrimą, pasakė, kad tai tuo pat metu yra ir perspektyviausias sektorius, didžiausią potencialą turintis procesų automatizavime. Tai reiškia, kad tikriausiai agro maisto sektorius turi didžiausią potencialą iš esmės transformuotis ir pasiekti efektyviausius rezultatus. Turime prisiminti, kad pirmiausia, žemės ūkio sektorius yra konservatyvus ir turintis labai gilias tradicijas. Taigi, norėdami pokyčių, privalome didinti skaitmeninių technologijų prieinamumą žemės ūkio subjektams. Kokios tai yra technologijos, jau buvo užsiminta ir gerbiamo viceministro. Europos komisija pirmiausia pasakė, kad visos technologijos, ką mes dieksime, kaip skaitmenizuosime, turėtų pirmiausiai remtis trimis ramščiais, galima sakyti. Tai kibernetinė sauga, debesų kompiuterija ir dirbtinių intelektų ir didžiaisiais duomenų kiekiais bei dirbtinių intelektų. Tai kitaip tariant, ką mes dieksim, kokias technologijas taikysim, jos vienaip arba kitaip turėtų pakliūti po šiais didžiųjų technologijų apibrėžimais. Ir vėlgi, nesikartosiu, bet pagrindinės technologijos, kurias mato specialistai, kurios turėtų būti pritaikomos ir atneštų didžiausią efektyvumą žemės ūkio sektoriuje, tai automatizavimas, robotika, išmanieji jutikliai, papildytoji realybė, verslo ir ūkio valdymo sistemos paremtos dirbtiniu intelektu, vėlgi blokų grandinės technologijos, nepilotuojami orlaiviai bei palidovinės technologijos. Lietuvoje darėme visai neseniai tyrimą, kodėl arba kas galėtų stabdyti skaitmenizavimą žemės ūkyje, ar ne? Tai buvo labai išskirtos aiškios problematikos. Tai nepasitikėjimas pačia technologinė pažanga, žinių stoka, nenoras suklysti, nenoras investuoti ir nepamatyti greitai grįžtamos vertės, trūkstamos investicijų galimybės, technologijų pačio ekonominio efektyvumo trūkumas. Kaip mes galime padėti išspręsti tas problemas? Pirmiausia, turėtų būti, jeigu skaitmeniniai inovacijų centrai šiandien dienai yra pritaikyti ir pilnai atliepia smulkaus ir vidutinio verslo ar netgi didžiųjų verslų poreikius skaitmeninantis, ūkininkams ši galimybė kol kas nėra suteikta. Tai jeigu kalbant būtent apie šią priemonę, reikėtų pagalvoti tikriausiai, kad atsirastų galimybė ir ūkininkams pasinaudoti skaitmeninių inovacijų centrų teikiamomis paslaugomis. Turėtumėm pagalvoti, kad ne tik maisto sektoriaus įmonės galėtų naudotis teikiamomis naudomis, bet ir patys ūkininkai. Kaip mes galime padėti ūkininkams skaitmenizuoti? Ką mes galime papildomo pasiūlyti? Skaitmeniniai inovacijų centrai, jie veikia kaip nepriklausomi patarėjai ir savyje vienyje daugybę kompetencijų, kuriomis gali pasinaudoti juos besikreipiantis. Taigi, prie papildomų konsultavimų, ką jau ūkininkas gauna, prie paramų įsigyti techniką, turėtų būti atvertos galimybės gauti konsultavimą tiek skaitmeninimo srityje, gauti galų gale ūkiuose skaitmeninius auditus arba ūkiams patarimus, kokią didžiausią naudą, kurios technologijos galėtų atnešti. Ir kas labai svarbu, kas buvo ir prieš tai paminėta, kad smulkiam ir vidutiniam ūkiam mes greitai nematysim to ekonominio efekto, tai skatinama kooperacija. Tai vėlgi reikėtų nepamiršti, kooperacija tikrai yra labai svarbu, bet vėlgi yra labai svarbu, kad ir susikooperavusiems ūkininkams prieinamumas technologijų. Gale dienos yra svarbu, kad jie galėtų įsigyti skaitmeninių technologijų netgi teikimo paslaugas. Kaip pavyzdys, teko neseniai klausyti radio laidoje vienas iš ekspertų apie technologijas kalbėjo tai, kad dronai yra niekaip nepritaikomi ir neturės perspektyvos Lietuvos žemės ūkyje.
Bet vėlgi turėtumėm kalbėti apie tai, kad mūsų tikslas, kad ne keli susikooperavę ūkininkai įsigytų vieną droną, bet kad tie susikooperavę galbūt ūkininkai galėtų įsigyti specializuotas technologijų teikėjų paslaugas. Tai yra į ūkį pagal numatytą grafiką, iš anksto sutartus kaštus, atvyktų ir jiems suteiktų tokią paslaugą. Nes ūkininkui nereikia dar papildomo tada mokytis, jis gauna pilną paslauga nuo iki ir jam nereikia, taip liaudiškai kalbant, sukti galvos, kaip pritaikyti tą technologiją arba kaip ji turėtų veikti pas jį ūkyje. Tai todėl valstybės pagalba ūkininkams, norintiems savo veikloje remtis pažangiais skaitmeniniais sprendimais, yra būtina. Jei jiems skirtume finansinę paskatą ar subsidiją įsigyti ne tik techniką, kaip ir minėjau, ar konsultacijas, bet ir skaitmeninės paslaugas. Tokiu būdu mes galime padėti ūkininkams ne tik išvengti tipiškų klaidų, dirbant su technologijomis, bet ir tikslingiau panaudotumėm valstybės ir ES skiriamus finansinius instrumentus dviejopos transformacijos pagalba. Tai tiek trumpai. Ačiū labai uždėmesi.